buvo siųsta, taip, per dokumentų valdymo sistemą buvo perduotas kvietimas, taip pat buvo siųsta pačiam Seimo nariui Remigijui Žemaitaičiui ir jo patarėjams elektroniniu paštu. Buvo paliktas kvietimas pas Seimo narį kabinete ant stalo. Taip pat vakar SMS buvo siųsta ir šiandien aš pati kalbėjau su juo telefonu, jisai pasakė tą, ką ir viešoji erdvėj sakė, kad komisija yra neteisėta ir jisai neplanuoja dalyvauti neteisėtos komisijos posėdžiuose. Supratau, aš dar tuomet turėčiau klausimą, ar jisai kažkokių priežasčių sakė, kokiu pagrindu jisai laiko komisijos darbą neteisėtą, ar tai statuto pažeidimai, ar procedūriniai veiksmai kažkas, ar tiesiog neteisėta? Ne, ne, aš labai per daug nesiteiravau, bet ir nesakė. Atrodo, Seimas šią savaitę nedirbo, bet įvykių yra, va, na, gal, bet čia buvo tas, kad nesagaunamas Žemaitaitis. Miela komisija, mielas Valinskai, Navickai, Žukauskai, nežinau, kiek ten jau, Lopata, Matelis, dar kažkas ten buvo iš jų, nu, šeši žmonės vien tik tai iš valdančiųjų, jūs pamiršote vieną paprastą dalyką. Jūs Žemaitaičiui nepasiuntėte žinutės paukščių paštu. Paimt karvelį, priris prie jo kojos žinutę, kad jis yra kviečiamas į komisiją. Tik tai klausimas, ar tai komisijai ko nors reikėjo. Nes šią savaitę, ketvirtadienį, komisija paėmė ir parašė išvadą be jokių apklausų. Užtenka šiandienos posėdžio šitam sprendimui priimti ir tuomet jau procesą tęstume antradienį Seimo salėje. Tai gal užtenka, aš man. Supratau, tai tuomet siūlau pritarti išvados projektui bendru sutarimu. Ar būtų prieštaraujančių? Gerai. Prieštaraujančių nematau, tai tuomet laikykime, kad išvados projektui yra pritarta bendru sutarimu. Vėlgi, nežinau, dar nepareiškia Ignas Vėgėlė, kad tais, bet be jo nei viena savaitė, nei viena diena neapseina. Reitingų karaliai rinkimų metu bus nukaranuoti? Paaiškėjo, kodėl Vėgėlė atsidūrė dugne. Prieš sistemą kovojančiam Vėgėlei konkurentai ruošia pirtį. Pirtis Vėgėlei bus iš Tutkaus, Kandroto, Celofano, Varaškos ir Verygos. Jo, nes šią savaitę ir kariuomenės vadas Tutkus pasakė, kad sieks prezidento posto. Bet ir Pyšas šią savaitę pranešė, kad dalyvaus prezidento rinkimuose ir tada, kągi, kadangi pasakiau, kad visiems vienu metu, tai visiems vienu metu, kadangi negaliu platinti pranešimo spaudai iš vyriausybės, nes nevyriausybės čia dalykai, tai pranešu iš šio lango, iš Facebook'o. Ir iš karto Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai Šimonytė pasitiko audringais plojimais. Ura, tavarščiai! Ura! Manau, kad tokio kandidato tikrai reikia rinkimuose, todėl kad turbūt, kad nemažai bus įvairios radikalios retorikos ar kažkokių radikalesnių kandidatų. Kairiai pusėj neabejotinai bus labai daug kandidatų. Tai dešinė turi turėti savo kandidatą ir turi turėti kandidatą, kuris yra neradikalas, nuosaikus, proeuropietiškas žmogus. Tai manau, kad aš toksai žmogus yra.